Savaitės pradžiai šiek tiek praeities, kurią malonu prisiminti. Penktoji vieta. Puiki Ryto ir Neptūno dvikovos iliustracija. O, kokia savo laikė. Kairio pagalba ir pučia Gailiaus metimą. Gailius galbūt nesitikėjo. Ketvirtoji vieta. Studijuodamas už Atlanto, Rokas Gustys panašu išmoko amerikietiško futbolo subtilybių. Saulėje Antanas Udras per porą sekundžių atsidūrė varžovo aikštės pusė ir kaip puikiai. Tranzicija šiandien žaidžia Šiauliai. Trečioji vieta. Titanų susidūrimas gerokai sėkmingiau baigėsi Martynui Sajui. Oho, Sajus iš viršaus nepaisant Jūciko pastangų. Antroji vieta. Klaipėda turi savo, Rudy Fernandesą. Oi, kabinamas kamuolys ir jo gėlą. Įpaploja ir Lytos ir galiai. Pirmoji vieta. Kaip atrodo Tautvydas Lydeka iki Rubio kailyje? Atsakymą pateikia Kristupas Žemaitis. Iš eilutės. Derinukas, kurį turėjo Marius Kiltinavičius, pasiruošęs iš karto tokiai situacijai. Kristupas Žemaitis solo.